Antra dalis - kontracepcija konsultavimas. Kalbant apie kontracepciją, visada reikia aptarti apie moters menstruacijas. Todėl, kad skiriant spiralę, skiriant implantą, gali keistis menstruacijų pobūdis. Jos būtų labai retos ir negausios, arba iš vis nebūtų menstruacijų. Pradedant vartoti hormoninę kontracepciją tiek sudėtinę, tiek implantą, tiek spiralės, pradžioje gali būti nereguliarus kraujavimai, tepliojimai, todėl moteris turi apie tai būti informuota ir sužinoti apie tai. Gali iš vis nebūti menstruacijų ir į tai kai kurios moteris žiūri kaip ir privalumą, nes nėra labai patogus tas kasmėnesnis kraujavimas, bet kai kurio moterim tai gali, nežinant apie tai, gali sukelti tam tikras problemas. Ypatingai tinkama tiek hormoninė spiralė, tiek sudėtinė hormoninė kontracepcija, tais atvejais, kai yra gausios ir skausmingos menstruacijos, kuri viena iš priemonių gali būti naudojama šiam menstruaciniam sutrikimui gydyti. Visada reikia kontracepcijos aptarti naudą ir riziką. Mūsų šalyje kažkaip labai dramatizuojamas šalutinis poveikis, ypač sudėtinės hormoninės kontracepcijos spiralių, bet iš tikrųjų nepageidavimo neštumo, aborto ir gimdymo rizika yra ženkliai didesnė nei su kontracepcija susijusi rizika. Na, tom moterim, kuriuom yra gausios menstruacijos, labai dažnai vystosi ferodeficitinė anemija, todėl naudojant hormoninės priemonės, pavyzdžiui, sudėtinės kontraceptinės tabletės ilgų ciklų, galima iš vis išjungti menstruacijas ir tokiu atveju moteris neprarasdama kraujo greičiau sureguliuoja normalius hemoglobino rodiklius, atsistato normalus feritino lygis. Reikia pakalbėti ir apie kitą naudą. Paprastai akcentuojama, kad kontracepcija gali sukelti vėžį. Atvirkščiai, kai kurie kontracepcijos metodai sumažina endometriumo ir kiaušidžių vėžio riziką. Jeigu paimsime sudėtinę hormoninę kontracepciją, spiralę, levonorgestrelio hormoninę, jinai ženkliai sumažina endometriumo vėžio riziką. Baigiant konsultaciją, visada reikia paklausti tokius vadinamus tris baigiamuosius klausimus. Kaip pacientė vertina šiuo metu naudojama kontracepcija? Kokie metodai jai pasidarė geriausiai žinomi po mūsų konsultacijos ir koks būdas jai būtų šiuo metu priimtiniausias? Ar jinai norėtų ką tai keisti, ar naudoti kontracepciją, kurią naudojo lig šiol? Grįžtamas ryšys svarbus tuo, klausydami, ką kalba pacientė, mes galime suprasti, kokiam kontracepcijos supratimo lygmenyje ji yra. Todėl galima paprašyti, kad jinai papasakotų jums apie naudą to kontraceptinio metodo, konkrečiai jai naudą, apie galimą šalutinį poveikį, tarkime, kaip keisis menstruacijos, jeigu įkišime į gimdą hormoninę spiralę. Pavyzdžiui, kad jinai žinotų, kaip turės elgtis, jeigu pajus spastinius skausmus ar kažkokį tai tepliojimą. Ir svarbus testinumas. Kiek laiko, tarkim, pradėjus kontraceptinę priemonę, bus tepliojimo pobūdžio kraujavimai, ar jie išnyks, ką jinai turėtų daryti ir kokios informacijos dar jai reikia ir kuinta informacija galėtų gauti. Apibendrinant, reikia pasakyti, kad parenkant kontraceptinį metodą, medikas remiasi efektyvumu, saugumu ir medicininio tinkamumo kriterijas. Be abejo, būtinai turim atsižvelgti pacientės pasirinkimą. Kai pateikiam jai suprantamą informaciją apie tinkamiausią jai metodą. Dėkuoju už dėmesį.